Na kągi, turim Volkswagen R-Line, tas pats kaip Audi Q7 paskutinis modelis 4M, 21 metų gamybos automobilis jau mūsų servise. Ir ką mes turim? Standartiškai plyšusią pagalvę, kurios stiprumą galit pamatyti. Guma. Viengubo kordo, kuri negali dirbti be aliuminio apsaugų. Restauraciją atlikom. Su savo firminė guma. Dvigubo storio, kuriai nereikalinga. Jokios aliuminės apsaugos ir gali dirbti atvira bet kokiom sąlygom.